Mano mažai. Mano patė. Tikriausiai nuo 7. Na. Nes jiems kaip 14 metų vaikas moka. Man jaunesniems kaip 12 metų. Dviračių vairuotojai ir keliai veikia 18 metų. Nes jiems tam mėgdom mes. Išduodot žis atšvaitą. Nes mėgdė dar. Labai žit. Arba vakraščiom, eidamom, arba vilkėti ryškės spalvę liemenės. Okay, stop. Did you see what just happened there? Stop. Sukime mikį. Ypač vaikai. Atgal. Lal.